Jo, va šitas ne vietoj. Ir šitas irgi. Nes va čia, va, kaip eina šitie du, tai turėjo būti lygiai, kad va šitie va keturi būtų taip pat lygiai. Šitas va pavažiavęs tą šoną. Jisai turėjo, jo, jo, čia. Ja, ir tada automatiškai ir tas nuvažiavo. O šitas kaip tik nėra. Да, да, да.